Šiandien Nyks TV laidoje kartu su šių dienų vienu iš keliausių Lietuvos išeivijos filosofų, tarptautiniu mastu pripažintų mokslininku, Jungtinių Amerikos valstijų Ohajaus universiteto profesoriumi Algiu Mickūnu kalbėsime apie tiesos nykimo laikmetį ir apie veiksmingiausią priešnodį prieš jį. Sveiki, gerbiamas profesoriu. Dėkoju už garbę pakalbėti su Lietuvos žmonėmis. Mėginsim ką nors pasakyti arba nepasakyti, žiūrėsim kaip išeis. Bet labai dėkoju kolegai, kad pakvietė ir mėginsiu atsakyti klausimus, kiek mano sokratiška veikla išmano. Tikrai malonu, kad radote laiką trumpos viešnagės Lietuvoje metu atvykti į XTV studiją mano guru kavinėje, tad taupant jūsų brangų laiką, bandykime eiti iš karto prie esmės. 2016 metais Jungtinių Amerikos valstijose, ryškėjant visuomenės susipriešinimui, buvo atliktas sociologinis tyrimas šiam procesui ištirti. Po šio tyrimo buvo pripažinta, kad visuomenė išgyvena tiesos nykimo arba dar vadinamo po tiesos laikotarpį. Tyrėjai nustatė, jog šį procesą sąlygoja šios tendencijos. Vis didėjantis nesutarimas dėl duomenų, kuriais grindžiamas faktas, nykstanti riba tarp fakto ir nuomonės ir krentantis pasitikėjimas pagrindinėmis informacija teikiančiamis valdžios ir žiniasklaidos institucijomis. Todėl konstatuota, kad žmogui šiais laikais labai sunku suvokti, kas yra tiesa, o kas ne, ir būtent čia slypi visuomenės susipriešinimo šaknis. Ar nemanote, jog ši išplytusi visuomeninė liga, kuri yra apėmusi ne tik Jungtinių Amerikos valstijų visuomenė, bet ir didesnę dalį žmonijos civilizacijos, yra manipuliavimo žmogumi ir individo vertės nuvertinimo pasekmė? Tai galiu apie tą pakalbėti truputį. Plati tema, bet ji gali būti apibūdinta gan griežtai. Kalbant apie žmogaus manipuliavimą ir kalbant apie daug tiesų po tiesos, yra toks dalykas. Dabartyje aš kalbu dar kaip žmogus turinti sąmonę. Nes daug rašoma, kad sąmonės nebereikalinga, kad nebereikalinga subjekto, kad nebereikalinga nebėra žmogaus esmės, vienu žodžiu, nėra žmogaus. Tai net iškyla klausimas, tai ką jie manipuliuoja, teikdami, kad nėra žmogaus, nėra subjekto, nėra sąmonės. Ir kodėl tas atsitiko? Nes filosofija prarado savo stažą kaip tiesos ieškotoje. Ir tada, kas liko, tai studijuojam kalbas, studijuojam diskursus, studijuojam logiką, bet be jokio turinio. Nes buvo turinys, kas yra pasaulis, buvo atiduotas mokslams. Mokslai žino, kas yra pasaulis, tai filosofai turi pasikliauti, ką mokslai sako. Na, gerai, bet mokslai irgi suskilo. Kiekviena disciplina turi savo įrangą, turi savo tyrinėjimus. Biochemikai vieną daro, biologai kitą, chemija trečią, fizika, makrofizika, mikrofizika ir taip toliau. Ir daug matematikų, nuvažiuokite į matematikų sąskrydžius, jie nesusikalba.
mano, mūsų matematika tokia, jūsų kitokia, mūsų prielaidos tokios. Tai tada suskylo į daug kalbų, daug diskursų, tą, daug kultūrų, tą Merkelį atsimenę pavadino. Mums užteko to multikulti, labai daug ir visos turi savo teisės. Ne. Ir svarbu dabartyje tas, kad kiekviena disciplina ne tik turi savo kalbą, bet matot, kiekvienas mokslas yra technomokslas. Ir kiekvienas apibūdina savo objektą ir jį padaro. Ne? Jeigu aš galiu sukurti algoritmą ir pakeisti genetikos kodus, aš padarysiu visai kitokį gyvūną. Vienu žodžiu, čia yra grina magija. Aš ištariu ir pasirodo daiktas, kuris pirmiau nebuvo pasaulyje. Bet gal dabar, kai įsigali ta socialinė inžinierija, kuri būtent yra nukreipta į žmogaus tapatybės keitimą, gal ir tai ir atspindi tai, ką jūs sakote? Ja, tai matau, tai yra bėda. Kodėl tapatybės nėra? Nes mokslai sako, vienas sako, esi biologinis, kitas cheminis, trečias psichologinis, ketvirtas ekonominis ir esi sudėtas iš dalių. Ir kas esu tas centras? To nebėra, sako, centras nebeužlaikomas. Ne? Tai čia vienas klodas, tas technomokslai. Kitas klodas tada perėmė, kabutėse, filosofai. Nu, tai viskas yra diskursai, mokslai irgi turi savo diskursus, tada visa kita yra diskursai ir kiekvienas diskursas turi savo teritoriją, savo, kabutėse, tiesą. Ne? Tiesa yra tada tas, kaip mes apibūdinam pasaulį, kiti kitaip, jie turi kitokias tiesas. Ne? Tai matot, kas iškyla, kokia problema pasaulyje, tada sakoma, kad va, mes turim žmogaus teisės. Ir atsakymas, žmogaus teisės yra sukurtos mirusių baltų vyrų. Čia vienas diskursas, čia jų reikalas, mums to nereikia. Tai diktatoriai sako, mes tikim, kad yra daug diskursų, mūsų diskursas yra toks, Putino vienas, kitų kitas, ir mes turim juos toleruoti. Tai va, čia iškyla tolerancijos klausimas, mes turim visus toleruoti. Bet tada, vėl griežtai kalbant, bet tolerancija yra irgi vakariečių išmislas, vienas diskursas, tai mes neturim toleruoti jūsų, jūs toleruokit mus. Mes jūsų neturim toleruoti. Pagal mūsų nuostatus to nėra. Tai ir tada turim tą multidiskursyvumą. Ir kiekvienas diskursas, ir tada, matot, yra dar, kaip sakant, žmogaus manipuliacija. Tada pagal mano diskursą žmogus yra tas, pagal jūsų kitoks, pagal trečią kitoks. Indija masto taip, kiniečiai kitaip, afrikiečiai trečiaip ir mes neturim teisės užkrauti savo vakarietiško diskurso ant jų. Sako, jūs pažeidė žmogaus teisę, sako, mes tokių dalykų neturim. Ko iš čia kišatės, ne? Jūs esat, kaip sakant, diskursyvus imperialistai. Ne? Dar užkraunat ant mūsų. Tai dabar yra toks dalykas. Tarp tų multikulti ir multidiskursyvumo daug tiesų, tai reiškia po tiesos, gali sakyti, ką nori, tavo bus tiesa. Ir todėl gali bet kas kalbėti. Ir ką jis sako, tai yra tiesa. Nes nėra, kaip sakant, turinio. Mes apibūdinam taip ir tada nėra susikalbėjimo. Kodėl? Kodėl pykstamės? Nu, aš esu ekonomistas. Aš suprantu juridinės taisyklės ekonomiškai. Aš jas taip interpretuoju. Juristas interpretuos ekonomiką juridiškai. Abi vien su kitu kalba, kita kalba. Ir nesusikalba. Politikas sakys tą, prilatas trečią ir taip toliau. Ir tada kaip mums susikalbėti? Kokia kalba? Nu tai komunikologui ieško, gal yra metakalba, surasim metakalbą. Bet matot, kas atsitinka, vis tiek susikalba. Ir todėl yra klausimas, kaip sakant, tiesos link.
Jeigu mes esam pajungti diskursų, kaip sakant, aš nekalbu kaip žmogus, aš kalbu mano diskurso gale. Ne? Kaip sako, yra diskursų sanduriai, nėra žmogaus, diskursai turi jėgas. Ne? Ir kas moka valdyti tos diskursus, tas turi jėgą. Bet jeigu mane varo diskursas, reiškia, aš nesu laisvas. Aš esu priverstas. Tai todėl tas daug diskursyvumas reiškia, kad žmogus net negali kalbėti apie laisvę, tai gali kalbėti, kam jis priklauso. Sovietinio totalitarizmo sampratoje lyderis tiesiogiai atstovauja liaudės valią, kurią jis žino, čia kabutėse, geriau nei pati liaudis, ko jai reikia. Šio totalitarizmo esmė buvo partija, kuri kontroliavo absoliučiai viską. Dabartinėje Rusijoje totalitarizmo samprata iš komunistinio formato išvirto į kriminalinės politinės gaujos pavydalą su lyderiu, kuris daugiau primena kriminalinio autoritetą su sovietinio totalitarinio lyderio požiūriu, kad jo valia tai liaudės valia. JAV politikos filosofas Sheldonas Volinas pabandė apibrėžti inversinio arba, kitaip tariant, išvirkštinio totalitarizmo apraiškas vakarietiškoje visuomenėje. Kai lyderis nėra sistemos architektas, o greičiau jos produktas. Tai yra korporacinės galios, viešųjų ryšių specialistų ir partinių ideologų konstruktas. Dar 1951 metais žinoma vokiečio ir amerikiečio politologė Hannah Arendt savo knygoje Totalitarizmo ištakos rašė. Idealus totalitarinio valdymo subjektas yra neįsitikinęs nacis, neįsitikinęs komunistas, o žmonės, kuriems skirtumas tarp faktų ir fikcijos ir skirtumas tarp tikro ir klaidingo yra išnykęs. Tai gal galime prognozuoti, kad laikmetis po tiesos tik įsibėgėja ir mes esame globalios katastrofos priengyje, kai mutuojančio totalitarizmo apraiškos vis labiau įsigali tiek rytų, tiek vakarų civilizacijose. Mhm. Gerai, reikia pradėti paprastai tas totalitarinės imperijos. Tai yra tesinis nuo Persijos imperijos, kada imperatorius yra dievų dievas, valdovų valdovas, karalių karalius, viešpats viešpačių. Ir jo žodis yra, kaip sakant, ne tik žodis, bet įstatymas. Ir įstatymas yra veiksmas. Ir tose imperijose vienas dėsnis yra toks. Apie tai rašė Kautila, Indijos rašytojas prieš 500 prieš Kristų. Ir rašė, sako, kaip imperatoriai patampa, jie yra klajokliai, jie užima vietovės, pavergia, pasistato tvirtovės ir iš tenai valdo. Ne, ir tada plečia savo teritoriją ir engia, jiems nesvarbu žmonės, ne, jiems svarbu tik tais tęsti savo jėgas, bet tada jie patampa aristokratais. Bet yra kiti progininkai, juos vadino, ir jie tiko. Aha, čia yra truputį suirūtė, ta imperatorių tenai šeima barasi,
tai reikia įsikišti ir juos nuverst, išpjaut ir perimt ir patapti imperatoriais. Tai vienu žodžiu, tai reiškia, kad kalba, kada kalba apie Rusų revoliuciją, jos nebuvo. Buvo imperatorius, atsirado progininkai, išpjovė šeimas, patys patapo imperatoriais ir valdė savavališkai. Nu, aišku, tada pasirėmė, nu, čia dialektinis materializmas, čia istorinė dialektika ir visą kyčią, čia nulėmė ir taip toliau. Ir tose vietose, nepaisant kaip, nėra politikos. Politika yra, visi piliečiai turi pareigą dalyvauti viešumoje, nutarti viešus reikalus. Nes žmonės, filosofiškai kalbant, iš principo yra klaidingi ir todėl atsakomingi už savo klaidas. Imperatoriai nėra klaidingi. Ką jie sako, yra tiesa ir nesutiksi, gausi per galvą ir pasibaigė tavo demokratijos apklausinėjimas valdovų. Ne? Tai valdovai, jie neturi, jiems nereikia pasiteisinti. Nu, jie gali, kabutėse, pasakyti, kiek jie nuveikė. Nu, kiek kolhozų pastatėme ir kiek 100% išteklių, perteklius visą kitą. Pilni aruodai, va, čia nufotkinam vieną aruodą ir rodom visam pasauliu, žiūrėkit, kaip čia gerai. Bet kada pilietis negali dalyvauti viešuose reikaluose, tai jisai nėra žmogus. Matot, jūsų laidoje buvo tenai tas fotografas buvo Ukrainoje. Juozas Valiušaitis. Ja. Jisai išreiškė tik vienu ypu išreiškė ir to išreiškimo netėse. Sako, po perversmo mes tapom žmonėmis. Jis gal ne perversmai sinaudoja, bet po to pokyčio, ja. Reiškia po tos vat, žmonių pergalės, jie tapo kitais žmonėmis. Ja. O aš sakau, tik tais viešas žmogus, užlaikantis tą viešumą, tą erdvę, kurioje mes galim laisvai nutart. Ir nutarę žinom, kad mūsų nutarimas gali būti klaidingas ir turim pareigą prisipažinti ir pataisyti savo klaidas. Ne? Tai čia yra vakarų civilizacijos filosofija. Yra toks dalykas. Kalifornijoje buvo įstatymas, ir buvo Amerikoje valstijose įstatymas, nu, jeigu girtas važiuoja, avariją padaro, nu, tai jisai padarė avariją, jam bus bauda. Ten užmokėti tiek ir tiek. Nu ir Kalifornijoje girtas suvažinėjo mergaitę. Ir mama nuėjo į teismą, tai tam girtam, nu tai tiek pabaudos, $50, čia avarija, taisyklės tokios. Jinai sako, čia neteisybė. Nuėjo į administraciją. Jie sako, a, moteriai, ko čia kišiesi? Sako, ponai, mes jūs pasamdėm. Mes galim jūs atleisti, nesikišk. Tai sako, aš įsikišiu. Paskambino porai draugių, nes per rinkimus tada įrašoma pakeitimas taisyklių. Aš sutinka. Draugės paskambino draugiam, draugė, padarė sąrašą, 100 000 pavardžių, padavė valstybei. Valstybė sako, čia bus klausimas įstatymo. Ir pakeitė įstatymą, girtas nužudo, yra žmogžudis. Ir tas įstatymas praėjo per visą Ameriką. Viena moteris nutarė. Bet jūs kalbate apie įvykį, kuris buvo nu, prieš daugiau negu gal 20 metų. Nu, tai. Taip, bet paimkime šių dienų Jungtinių Amerikos valstijų sampratą į tapatybę. Tai jeigu žinoma dainininkė, gaudama garsų prizą, išdrįsta scenoje pasakyti, aš esu moteris ir tuo didžiuojus. Mhm.
Taip. Tai, tai atspindys tam tikros įtampos ir, ir tam tikros matricos, kuri dominuoja. Ja. Ir vat ką aš suprantu, apie ką kalbėjo būtent Sheldonas Wolinas, jis ir kalbėjo apie tas matricas, kurios įsigali ir jisai pavadino to išvirkštinio totalitarizmu. Nes kur yra kalba apie tai, kad žmogus kaip individas, jis taip yra svarbus su savo nuomonė, jūs ką jūs ir sakote, vakarietiška visuomenė yra daugiau pasirinkimo laisvės. Bet atsiranda tam tikros ideologinės klišės, kai jau žmogu nebesaugu nu, pasakyti, ar tai nėra geras tonas pasakyti, aš esu moteris, aš esu vyras. Pavyzdžiui, jeigu jūs Jungtinės Amerikos valstijose pradėsite diskutuoti dėl kostiuškos, kad jis nėra susijęs su vergovinės santvarkos įtvirtinimu ir kad reikia pradėti rinkti parašus tam, kad jo paminklas būtų vėl atstatomas ir vėl būtų, reiškia, atnaujintas. Tai, kaip mes matome rytietiškam pavydalė, bet tam daug brutalesniam, privatesniam, kai irgi nustatomos tam tikros klišės ideologinės, nu, ir, pavyzdžiui, dėl požiūrio į karą. Tai ten vien tik tai pasakyti, kad yra karas Ukrainoje, kurį vykdo būtent Rusija, žmogus gali netekti laisvės. Tai, tai man atrodo, vat, jeigu mes kalbame apie tiesos nykimo laikmetį ir apie tai, kiek to totalitarizmo, reiškia, įsigalėjimas paplinta tiek vakarietiškai, tiek rytietiškai visuomenėje ir civilizacijoje, tai mes kalbame apie tai, kad pasaulis tarsi artėja prie tam tikro nu, globalaus pokyčio. Jo. Gerai. Pirmas dalykas, tos valstijos kaip Rusija arba Kinija, tai užsilaikymas yra toks, kad jie piliečius uždaro, užrakina. Kaip Sovietija buvo užrakinta, ne, žmogus negalėjo iškeliauti. Tai ir Rusija užsidarė dabar. Nu, išbėga rusai kai kurie, bet negali nueiti, sakyti, aš noriu iškeliauti, ne, be leidimo. Tai tas uždarumas tada leidžia jiems sakyti, nu, viskas gerai, čia mes rojoje gyvenam, kiti durniai ir palaida bala, nu, tvarkoj. Vakaruose yra, kabutėse, tos matricos ir visa kita, bet man negali uždrausti rašyti, skleisti, mąstyti kitaip, surasti bendrus bendraminčius ir taip toliau, ir, ir manęs neareštuos už tai. Yra toks dalykas, yra mada. Čia dabar, nu, čia reikia pakeisti kalbą, čia politinis korektiškumas ir visa kita. Tas kasdien keičiasi. Kas buvo nemadinga, dabar nemadinga, politiškai nekorektiška, dabar jau stumia į kitą pusę, kad tie, kurie to reikalauja, kad jie yra nekorektiški. Tos matricos ten, kaip sakau, kartais aš sakau, Amerikos nėra, nes yra Google, yra, yra Fordas, yra General Motors, yra ta generalinė elektrika ir kur Amerika. Google yra platesnė valstybė už Ameriką, gal ir už Japoniją ir už Kiniją. Ne? Turi savo vėliavą kaip McDonald's. Sakau, čia McDonaldizacija. Ne? Bet ar man reikia valgyti McDonald'ą? Ar man reikia... jeigu aš noriu bendrauti, tai yra priemonė, ar ten Google, ar kiti, ar Yahoo, tai nesvarbu, bet jie mane mato. Jeigu aš rašau pačiam, jie mato, ką aš rašau ir gal perskaito ir žiūri, kaip aš žiūri tą kompiuterį, ten iš šalimais kokią prekę, aš pažvelgiau, tai jos man tą prekę siūlis, ne? Tai gali siūlyti, ne? Man, man jį nereikalinga, man daug kas nereikalinga ir aš nesu pirkęs nei vieno daiktelio per, tą, per tas reklamas. Ne? Tai, tai jie laimoka tie reklamininkai, man uždyka susisiekti su draugais ir kolegomis, viskas tvarkoj. Bet jeigu kalbant apie tiesą, tai
klausimas yra, net Amerikoje aš dėstau žurnalistams, dabar nebedėstau, tai buvo klausimas, labai džiaugiasi, sako, žiūrėk, kiek kanalų dabar pilna, bus grina demokratija, pasirinkimas. Ir kas atsitinka, yra pasirinkimas, bet žmonės pasirenka ne ką siūlo, bet ko jie iš anksto tiki. Ne? Tai vadinasi, mano žurnalistika. Nu, aš tikiu tą ir tą, ir va, tas ir tas kanalas patvirtina mano tikėjimą. Ne? Aš nežiūriu kitų, nes jie neteisingi. Ne? Tai vien žodžiu, mano žurnalistika dabar, kiekvienas, ką jis tiki iš vaikystės įsitikinęs, jis jau randa patvirtinimą. Ne? Tai tas yra, tai reikia tada paklausti, ar negalima, yra galimybė suras, kad tavo patvirtina, ką tu galvoji patvirtinta, gal yra kitokių, kurie parodys, kad čia yra arba ribota, arba net netiesa. Ja. Kaip pavyzdžiui, Fox News, ne? Tai, nu, jie varo propagandą, grįna. Jie tiesiog permatoma. Bet šiuo metu žmogus apsiliūdindamas savo nuomonę ir tą nuomonę nesuteikdamas tam tikro religingumo. Ta prasme, aš tikiu ją ir iš tikrųjų aš reikalauju to tikėjimo patvirtinimo. Tai bet kita vertus yra tai, kad jisai atsiriboja jau nuo kitos informacijos ir atsiranda tas priešiškumas kitaip mąstančiam ir kitaip tikinčiam. Taip. Tai čia yra piliečio klausimas. Tas pilietis, kuris pasirenka, kas jį patvirtina, nereiškia, kad jis negali matyti daugiau. Jis pasirenka tą ir patampa to diskurso ar tų pažiūrų vergas. Matau, dabar yra toks dalykas. Yra skirtumas tarp žodžio laisvės ir laisvo žodžio. Žodžio laisvė visi plėtoja, aš turiu žodžio laisvę, aš galiu sakyti, ką tik noriu. Ir tai reiškia, kad tas žmogus nėra laisvas. Tas žmogus yra, nori manipuliuotinai, nori jėgos ir visą kitą, tai jis pats nesielgia kaip laisvas. Laisvas žodis sakyti tiesą. Yra principas filosofijos. Graikai, kurie ieškojo tiesos ir kalbėjo galingai, jie buvo laisvi. Filosofija yra laisvas žodis, nes aš sakau, kiek įmanau teisybę, gal suklystu ir aš turiu pareigą pataisyti mano klaidas, būti atsakomingas. Tai tada esu laisvas, kad kalbu tiesą. Kiti, kurie nori manipuliuoti, yra nelaisvi. Ir tie, kurie klauso ir yra manipuliuojami, irgi yra nelaisvi. Jie nežiūri tiesos, jie žiūri, čia mano tenai nuomonę patvirtina, taip toliau, mano jausmus pakutena, viskas tvarkoj. Tai čia nėra laisvė. Laisvė, grina laisvė yra laisvas žodis ir kalbėti tiesą. Be to nėra laisvės ir nėra tiesos ir be to dinksta manipuliacija. Net aš tada net nežinau, ar mane manipuliuoja, ne? Bet sutikime, kad šiame laike vienas iš didžiausių iššūkių būtent ir yra išsaugoti laisvę savyje. Bet kaip tai padaryti, kai žmogus praranda ryšį su tiesa, praranda ir savo laisvės suvokimą? Taip, taip. Matot, kas yra viešuma? Neegzistuoja. Ji yra tol, kol mes joje veikiame. Kol mes elgiamės teisingai, ieškom tiesos su kitais, dialogiškos tiesos. Ir todėl, kada mes atsitraukiam iš viešumos, atsisakom dalyvauti, tai kai rašau Amerikos žurnalą, sakau, jūs darot vieną klaidą, sakot, mes turim demokratiją, aš nebesikišu. Demokratijos nėra.
Demokratija yra fenomenas. Ir tol egzistuoja, kol mes dalyvaujam. Atsisakom dalyvauti, einam į privačią sferą, ten visokie reikalai, visokios priežastys ir visa kita, tai mes tada jau atsisakom būti laisvi, autonomiški, vieši. Graikai net sakydavo, kad kas nedalyvauja viešumos reikalose, neegzistuoja kaip žmogus. Jis nėra laisvas. Tik užlaikantis tą viešą erdvę, kurioje visi turi dalyvauti. Ir graikai, ateniečiai, negalėjau sakyti, aš esu nepolitiškas. Reiškia, nesi žmogus. Politėja yra visų reikalas. Viešuma, kurią aš turiu užlaikyti. Net kartais liūdna, žinai, pareiga. Sunkiausia pareiga yra būti laisvam žmogui, būti atsakomingam. Sunkiausia pareiga. Bet šiais metais, kai buvo atlikti tyrimai politinės galios indekso atžvilgiu, tai buvo nustatytas paradoksas. Nes prasidėjus karui Ukrainoje, tarsi padidėjo daugiau pilietinių akcijų ir daugiau liktai viešumoje pasirodė žmonių, kurie dalyvauja įvairioje pagalboje Ukrainos žmonėms. Bet šitas tyrimas parodė, kad pilietinis aktyvumas yra sumažėjęs lyginus su kitais metais. Tai iš tikrųjų gal tai ir yra pasiekmė, nu ką jūs sakote, kad kiek žmogus nesijaučia laisvas, tiek jis nesijaučia atsakingas už tą viešą aplinką, už tą valstybę, nu, kurią jisai kūrė. Ir gal tai irgi yra pasiekmė to, kad žmogus, nu, kaip pasakyti, nemano, kad jie atstovauja tie, kurie atstovauja jo tiesą. Kad valstybė ta, kuri yra, tai yra valstybė, yra teisinga jo atžvilgiu. Ja. Matot, kalbant apie valdžią ir atstovus, jie tarnauja žmonėms. Sako, nu čia politika, nesikiškite į politiką. Taigi, jeigu aš nesikišiu, tai prarandu savo piliečio pareigas. Ne? Čia sako, čia yra, nu, valdžios reikalas. Valdžia valgo pasiskolintais dantimis. Nieko neturi. Čia ir viskas ateina iš piliečių. Ne? Ir aš nestumiu, kad reikalautų piliečių dalyvavimo rinkimuose. Nes, nu, tai ką man eiti... Jūs kalbate apie privalomą. Privalomą, taip. Taip. Kad esi pilietis, tai gali būti, nu, kokia nors ne bauda gal kokia nors, bet papeikimas viešo. Ne, nežinau, kaip tenai išspręsta dalykai. Yra nustatytos baudos. Ja. Yra nustatytos baudos. Ja. Jeigu tu nevykdai tos pilietinės pareigos, tai gali būti nubaustas piniginė bauda. Ja. Taip. Net jokiesi žmonių. Po rinkimų važiuoja automobilių, tenai kitas automobilis ir tenai prisakta, prilibdyta. Nu, šitas išrinktasis labai banalus ir nieko nedaro gero, tai užrašyta. Nekaltinkit manęs, aš nebalsavau. Tai kaip tik tu kaltas, kad nebalsavai. Bet šitas žmogus dar gali pasakyti, bet aš nebalsavau todėl, kad nėra už ką balsuoti. Nėra to atstovo, kuris atstovautų mano tiesą. Ne tavo tiesą. Ar tas atstovas... užlaiko taisyklės. Mat, yra toks dalykas. Demokratijoje mes sudarom sutartį su atstovais. Viešą. Tas atstovas tai tą sakė, tai tą padarys. Tai yra viešas nutarimas, yra legalus nutarimas. Jeigu tas atstovas nukrypsta, reiškia, jis nusikalto mūsų sutarimui. Ne? Jeigu mes pasirašom sutartį va čia dėl kokio nors veiksmo
ir aš nesilaikiau sutarties, aš esu kriminalas. Bet jeigu tas kriminalas visuomenė atrodo kaip norma, tie nesirinkdamas žmogus, pavyzdžiui, Lietuvoje, jis pripažįsta, kad tas esantis valdžioje, kuris yra išrinktas, jis gali ir vokti. Nu, svarbu saiką turėtų. Mhm. Nu, tai gali vokti, bet jeigu žinai, kad vagia ir nieko apie tai nieks nedaro, nu, tai tada tie, kurie jį remia, kiti tenai valstybės atstovai, jeigu jį remia kriminalizmą. Reiškia, jeigu aš slepiu žudiką, mane gali kaltinti už žmogžudystę, kaip po palidovo to žmogžudžio. Tas yra įstatymuose. Ne? Tai tie, kurie remia ir slepia, tai jie irgi yra to paties rango kriminalai. Bet teismai net priima tokius išteisinančius nuosprendžius tų asmenų atžvilgių, kurie buvo įtariami korupcija, traktuodami, kad jisai nepadarė neturtinės žalos, nes pasitikėjimo juo žmonėse nesumažėjo, nes jis buvo išrinktas į tokias ir tokias pareigybės. Ja, tai yra skirtumas teismai, administracija ir įstatymų leidėjai. Tai nepaisant, kad jį rinko, teismas turi jį patraukti atsakomybę. Ne, jie kaip tik sako, tai palaukit, tai ir parodo, kad žmonės toliau pasitikė juo ir taip. Tas išrinkimas būtent ir patvirtina, kad neturtinė žala valstybė nepadaryta. Jis nediskreditavo piliečių pasitikėjimą. Galim mylėti miesto mėrą, miestelio mėrą, jisai žmogžudys, sako, mes jo pasitikėm, bet teisingumas turi patraukti teismo už žmogžudystę, sakyti. O mes jį mylim, jisai mūsų mylimas, nesikiškite mūsų reikalas. Čia jau yra kitas klaudas, mes juo pasitikim, mes jį mylim, bet nereiškia, kad jis staiga yra atleidžiamas nuo žmogžudystės. Nu, dėl žmogžudystės sutinku, bet tai, kalbame apie politinę korupciją, taip? Nu, tai, politinė... tai ten liktai žmogus nesuvokė, kad iš tikrųjų yra tai, kad pirmoji eilė jis yra apvaginamas ir būtent jisai yra apgautas. Ir kai jisai vėl tą patį renka asmenį kaip auką, nes jis skaito, kad jeigu valdžia yra neteisinga jų atžvilgiu, tai vat ir ta neteisinga valdžia ir persekioja mano išrinktai atstovą. Mhm. Ir nesvarbu, kad jisai ten paėmė ar papiknaudžiavo savo valdžią, bet iš karto jisai sako, tai palaukite, tai yra daugiau tų, kurie daugiau vagė, bet jų kažkodėl tai neliečia, o mano išrinktą atstovą, kuris liktai paėmė daug mažiau, užsipuolė tiek prokuratūrą, tiek STT, ir tokiu atveju aš turiu jį ginti. Ir jisai įgauna man didesnį pasitikėjimą už visus kitus siūlomus. Ja. Čia iš viso iš principo negalioja, nes yra taip. Sakau, nu, mano tenai miestelio mėras sumušė žmogų daug mažiau negu tenai kito miestelio mėras, tai mano miestelio mėras geresnis, ne? Tas negalioja. Jisai sumušė žmogų, jisai kaltas ir mes jį mylim, dabar sakau, užgūjot, nes tas kitas mėras, tai irgi traukit į teismą į tą kitą mėrą. Nebūtinai, kad mano mėras geresnis ar blogesnis, jis nusikalto ir viskas. Ir sako, nu, tai aš net diskusija yra tokia. Sako, nu, šita valstybė geresnė, nes jie turi daug mažiau politinių kalinių negu kita valstybė. Tai geresnė. Vienas politinis kalinis užteko, valstybė nusikaltus. Ne? Čia iš principo negalima sakyti, nu, Hitleris nužudė tiek, o Stalinas tiek. Tai Hitleriui reikia atleisti, ne? Arba Stalinui, kaip buvo atleista. Nu, gal dabar kitas, nu, Gengis Kanas buvo blogesnis, ne? Yra vienas žmogus, yra absoliuti duotis, net statys į gyvybės, ne? Tai nepaisant, kas nusikalsta.
čia mažiau ar daugiau, sako, čia mūsų žmogus mažesnis kriminalas už kitus. Nu, tai, kai man atleiskit, davė pilietybę Lietuvos, atgavau, tai nuėjom į tokį paskutinį rašinį, tokia ponia. Sako, nu, kodėl norite atgauti pilietybę? Sakau, nu, aš gimiau Lietuvoje, dabar pasenau, noriu numirti tėviniai. Nusijokė. Tai sako, ar esat kada nors nusikaltęs Lietuvoje? Sakau, beveik. Nu, kaip tai beveik? Sakau, stoviu ant šaligatvio, laukiu, kad pasikeis šviesa. Subliksėjau, aš žengiu ir dar nepasikeitė, šokau atgal. Sakau, beveik nusižengiau kartą. Ja, tai nesvarbu, ar eini per gatvę ar kur, yra taisyklės, taigi mes pagal jas gyvenam, todėl galim sugyventi, ne? Anksčiau, kai jūs atvykdavot į Lietuvą, tai net sulaukdavot tam tikrų pastabų, kad per daug šypsotės ir juokėtės. Ar dabar šių dienų Lietuvoje padaugėjo žmonių šypsena? Ar nemanote, kad tos šypsenos būtent ir gali būti veiksmingiausias priešnadis prieš tiesos nykimo laikmetį ir būtent tai padėtų priimti vienas kitą, išeiti iš savo burbulo ir kiekvienas kitą žiūrėti ne kaip į priešą, bet kaip į tam tikrą žmogų, per kurį tu gali sužinoti galbūt daugiau apie tai, ką tu manai žinantis. Mhm. Tai, matai, sakė, nu, aš visuomet pasikliaunu Sokratu, kaip mano geriausių draugų, tai jisai buvo labai džiaugsmingas žmogus. Nieko beveik neturėjo, vaikščiojo basas, bet visuomet ieškojo tiesos, diskutavo, bet ką. Ir nebijojo ir kariavo tą Peloponezijos kare. Ir vis tiek, sako, jisai ėjo iš palengvo, drąsiai ir sustodavo apmastyti kokių dalykų ir taip toliau. Tai vienu žodžiu, išmintis turi būti labai džiaugsminga. Pasidžiaugt, nu žiūrėkit, ką atradau, ne? Nieks to nematė, o aš pamačiau, o dabar galiu aprašyti, galiu atvert. Yra lengvesnis gyvenimas. Susitik žmogų ir eiti į žiūrėti piktai, tu pasitrauk iš kelio, gausi į kailį, nu tai tada labai sunku gyventi. Prislėgtas visą laiką neigiamas. Ne? Viską reikia atrasti, visur yra teigiamų dalykų. Ir kritikuot nereiškia, man nereiškia, kad tas blogai, ta vadinama negatyvi dialektika. Ne, tas gerai, bet gali būti dar geriau. Pakelt kitą į aukštesnį lygmenį, kad kitas pradėtų irgi suprast daugiau, o nesakyt, nu, tu nieko neišmanai, tai tylėk ir visa kita. Tai mano mokytėjavimas yra toks, aš visuomet keliu kitus. Nesu sukritikavęs nieko ir visi pakyla iš palengvo. Kai sakau, išleidau 100 profesorių ir visi labai džiaugiasi mano džiaugsmu, ne? Kad žiūrėkit kartu, ką atradom, tenai, rašėm ar skaitėm. Tai džiaugsmingumas nereiškia, kad yra, nu, žmogus džiaugiasi, tai nieko neišmano. Tai tada apkaltintum Sokratą, kad tu durnelis, o nepastatęs vakarų mokyklos visos. Ne? Ja, tai, nu ir, sakau, paskutinis žodis, tada ne? Nu, keldami vieną kitus ir padėdami kilti vienas kitiems, iš tikro mes gal taip ir sustabdysime tą tiesos nykimą, ja, ir išsaugosim tą tiesą. Ja, matot, leiskit kitiems
pasireikšta. Kartą Lietuvoje, nu, buvau tokioj kavinėj su draugu. Ir toksai jaunas priejo, kas tu, iš kur tu, aš matai labai vargšas, tu man duok pinigų, nupirka laus, aš nieko neturiu. Tai mano tas prielė sako, aš jį nustum, sakau, ne. Pradėjau su ašnekėti, sakau, tu vargšas, sakau, žinai, kai aš buvau jaunas imigrantas, nei kalbos nemokėjau, reikėjo dirbti 20 valandų per dieną tabako ūkiuose, tik už maistą. Sako, taip išgyvenat? Sako, taip. Jūs irgi blogai buvo, pradėjom draugauti, jis man nupirko laus. Neužpuolėm, nepradėjom piktis. Galima žmogų pritraukti ir supranti kito gyvenimą. Ir kai supranti, nesakai, dabar aš tave ištrauksiu iš balos, ne, aš suprantu, tu įlknipęs, bet žinai, reikia pačiam išmokti truputį kitaip. Ir iš palengvo susigyveni, ne? Dėkuoju Jums, profesoriau, už Jūsų įžvalgas ir už tą nepakartojimą Jūsų šypseną. Labai dėkui publikai, labai dėkui kolegai Povilui už garbę dalyvauti Lietuvos gyvenime, kiek įmanoma, ir gal ne paskutinis kartas. Tikrai, su viltim. Ačiū.